Drąsiui Kedžiui ruošti žudynėms Kaune padėjęs draugas Raimundas Ivanauskas siunčiamas už grotų. Apeliacinis teismas atmetė Ivanausko aiškinimus, neva jis negali keliauti į kalėjimą, nes yra aklas. Dėl to, kad padėjo Kedžiui organizuoti žudynes, Ivanauskas kalėjime praleis 8 metus. Teismas nustatė, kad Ivanauskas regą jau buvo praradęs, kai bendravo su Kedžiu. Todėl aklumu nederėtų teisinti siekiant išvengti kalėjimo. Ivanauskas buvo teisiamas, nes padėjo Kedžiui nužudyti teisėją Joną Formanavičių ir Laimutės Stankūnaitės seserį. Prokuratūros nuomonė kaip ir buvo tas skundimas? Ne, nu, tai čia įvairiai galima veiką kvalifikuoti. Teismas apeliacinės instancijos nusprendė, kad nepakanka tų ten Ivanausko veiksmų vertinti jį dar papildomai kaip ir kurstymo žalimo. Ir tiek. Kaip atskirt kurstymą nuo padėjimo? Čia kiekvieno byloje yra šitas klausimas sudėtingas. Jo labiau, kai kurstymas pasireiškia ne pačio vykdytojo atžvilgiu, o padėjėjų. Tai Žalimas nebuvo vykdytojas. Labai siekiam, kad kaltininkai būtų. Dar kartą pasinaudosiu progą. Labai prašom generalinės prokuratūros įdėti daugiau pastangų. Ir vis tik tai gerbiama Venskienė pakviestų į savo tėvynę ir kad jinai liudytų. Prokuroras siekia, kad būtų nuteista ir Ivanausko sugyventinė, tačiau neužteko įrodymų, kad ir Eglė Barakauskaitė kurstė Kedį žudyti. Nušauto teisėjo Formanavičiaus artimieji žada toliau siekti, kad teismas tirtų, kokį vaidmenį žudynėse atliko į Ameriką pabėgusi Neringa Venskienė. Kybartuose sulaikyta civilių drabužiais apsirengusių Rusijos karių komanda. Kariškiai be leidimo įvažiavo į Lietuvą traukiniu Karaliaučius Maskva. Ketvirtadienio vakarą tikrindami dokumentus pareigūnai išsiaiškino, kad vienoje kupė sėdi 4 Rusijos kariškiai. Pagal įstatymus, jei per Lietuvą tranzitu važiuoja 4 ir daugiau karių, jie jau laikomi komanda ir turi gauti atskirą leidimą keliauti per Lietuvą. Kybartuose sulaikyti rusų kariai leidimo neturėjo, jiems buvo nurodyta išlipti iš traukinio ir neleista kirsti valstybės sienos. Po kelių valandų rusų kariškiai kitų traukinių grįžo į gimtinę. Tai pirmas atvejis per 2 metus, kai pasienyje sulaikomi be leidimo į Lietuvą važiuojantis užsienio kariai. Nieko jie neaiškino visiškai, paprasčiausia, kiek mums aiškino, vyko iš Kaliningrado karinio dalinio ryšių į Smolenską. Jų tikslas buvo Smolenskas, o daugiau jie nekomentavo nieko, mes informavom, kad nebus įleisti, kadangi neturi leidimo ir be jokių incidentų išlaipinti buvo ir gražinti į Kaliningrado sritį. Jau kiti mokslo metai bus 10 dienų ilgesni. Tai numatyta šiandien švietimo ir mokslo ministrės patvirtintuose ugdymo planuose. Pradinukams mokslo metai neilgės, tačiau ministrė patvirtino, kad bus naikinamos papildomos 10 dienų atostogos. Jos anot ministrės neva trikdė pradinukų ugdymo ir poilsio balansą. O kaip 10 papildomų mokslo dienų įsidėstys 5-11 klasių moksleiviams, mokyklos spręs pačios. Naujuose planuose taip pat numatoma, kad mokytojai negalės skirti namų darbų, vietoje neįvykusių pamokų, o iškart grįžę po ligos vaikai negalės rašyti kontrolinių darbų.